Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Ir šiandien laidą pradedame nuo pokalbio apie antrąjį didžiausią finansinės institucijos bankrotą Jungtinių valstijų istorijoje. Penktadienio rytą sugriuvo Silicon Valley Bank, Silikono slėnio bankas. Šią temą ir galimas šios banko griūties padarinius aptarėme su Swedbank vyriausiojo ekonomistu Nerijumi Mačiuliu. Pane Mačiuliu, sveiki gyvi. Sveiki. Tai pradėkim nuo tos pačios griūties, 48 valandų iš esmės procesas. Kaip ten viskas vyko, ką svarbiausia apie tai žinot? Na, turbūt svarbiausia žinot tai, kad tai buvo labai specifinis bankas, kuris indėlius surinko iš stambių rizikos kapitalo įmonių, iš kripto pasaulio startupų įvairiausių. Ir tai buvo stambus indėliai daugiausiai ir nelabai reikėjo daug panikos, kad nebeužtektų tų indėlių veiklos finansavimui. Nes kai kelios stambios įmonės tos indėlius perveda į kitus bankus, jau atsiranda tam tikra problema. Bet aišku, giluminė problema buvo tai, kad to banko veiklos specifika nebuvo priimti indėlius ir finansuoti kažkokią veiklą, išduoti paskolas, bet pirko ilgalaikės vertybinius popierius, kurių vertė sumažėjo tuomet, kai pradėjo kilti palūko normas. Ir štai indėliai bėga iš banko, reikia parduoti nuvertėjusius vertybinius popierius ir iš to virsta nuostoliai. Tai tokia gana specifinė problema, nebūdinga turbūt daugeliui kitų JAV bankų, bet tai yra didelis bankas, prieš pusmetį buvo 16 didžiausias bankas Jungtinėse Amerikos valstijose. Ir natūralu, kad tai sukelia daug klausimų, kiek tai išplis į likusią finansų sistemą, kiek tai paveiks kitus bankus, ar nesukels panikos. Nes aišku, kad panika gali būti pavirsti į savaiminio išsipildymo krizes. Kalbama ir apie tai, nesena informacija, jog buvo išmokėtos premijos darbuotojams visiškai prieš to banko sugriuvimą. Kodėl taip galėjo atsitikti, kodėl tos giluminės problemos, kurias jūs paminėjot, galėjo būti nenumatytos? Priežiūros institucijos pirmiausia savo turės atsakyti ir paskui, aišku, visuomeniai, kodėl nebuvo barjerų, kodėl nebuvo anksčiau išlindusi ta problema ir iš tiesų ten yra žinoma ta problema, kadangi nebuvo bankas peržengęs 250 milijardų dolerių turto kartelės, tai buvo priežiūra šiek tiek lengvesnė, nereikalaujama buvo ten atspindėti balansę nuvertėjusius vertybinius popierius. Tai, ką jūs sakot, premijos darbuotojams, nemanau, kad čia buvo baisiausias dalykas, turbūt daug blogiau atrodo tas faktas, kad banko vadovas ir finansų vadovas prieš savaitę pardavė turimas banko akcijas. Tai tų klausimų tikrai kils daug, bet šitoj vietoj dabar pirmiausia, ką daro JAV priežiūros institucijos, tai bando užtikrinti, kad ta panika neišplistų į kitus bankus. O toj pirminė priežastis, dar grįžtant prie jos, savo indėlių perkelimai stambių įmonių, dėl ko tai galėjo atsitikti, kokie lūkesčiai ar jų nebuvimas tai lėmė? Tai kas detaliau paanalizavo banko balansą, pamatė, kad didžioji dalis banko aktyvų yra ne paskolos verslams, ne gyventojams, o nusipirkti vertybiniai popieriai, kurie jau yra labai nuvertėję dėl kylančių palūkanų normų ir niekaip dar nesispindi balansė. Tai vat tai, kas tą pamatė, ir buvo keli rizikos kapitalo fondai, kurie savo valdomams įmonėms pasakė, kad gal jūs perveskite savo turimus indėlius iš šio banko į kitus bankus. Ir to užteko, kad prasidėtų grandininė reakcija. Kokias išvadas apie reguliavimą dabar bus galima daryti? Reikėtų daryti? Daug turbūt bus tų išvadų ir čia reikėtų turbūt atkreipti dėmesį, kad būtent lengvesnė reguliavimo našta šiam konkrečiai bankui ir visiems bankams, kurių turtas yra mažesnis negu 250 milijardų dolerių, buvo sumažinta ta kartelė 2018 metais tuometinio JAV prezidento Donaldo Trumpo. Tai vėlgi geras pavyzdys, kad ne visada per mažas reguliavimas, mažesnis reguliavimas veda prie gerų rezultatų, ypač kai kalbam apie finansų sistemą. Atgarsiai viso šito tos banko griūties, šito bankroto, ką tai gali paliesti, kokiu mastu, kokia šalis? Tai nėra toks didelis bankas ir turintis tiek daug ryšių su likusiu pasauliu, kaip buvo, pavyzdžiui, su Lehman Brothers banko bankroto 2008 metais. Tai yra labai specifinis bankas, aptarnavęs silicio slėnio įmonės, startupus, rizikos kapitalo fondus ir labai specifiškai investavęs tik tai ilgalaikius JAV vertybinius popierius. Tai čia tiesioginių problemų nėra, bet yra netiesioginės. Ir kaip ir sakiau, jeigu atsiranda panika dėl to,
galbūt yra pažeidžiami kažkurie kiti JAF regioniniai bankai, tai tuomet gali ir jie susidurti su indėlininkų pabėgimu ir likvidumo problemomis. Bet dėl to jau ir JAF federalinių rezervų sistema ir kitos priežiūros institucijos jau reaguoja ir suteikinėja šiuo metu likvidumo paskolas, užstatant turimus vertybinius popierius tiems bankams, kurie susidurs galimai su lėšų trūkumu. Tai tam bandoma užkirsti kelią, bet na, rinkose reakcija yra gana neigiama ir ką vienas iš tokių labiausiai matomų rezultatų, tai yra lūkesčiai dėl palūkanų normų kelimo. Jeigu praėjusią savaitę dar buvo tikimasi, kad ir JAF federalinių rezervų sistema kels artimiausių metų palūkanų normas 0,5% ir Europos centrinis bankas 0,5% tai dabar jau matome tie lūkesčiai atsitraukę, kaip ir rinka interpretuoja, kad tas staigus palūkanų normų kelimas, kurį mes matėme per pastaruosius metus, jau yra pakankamai didelis ir daro žalos, ir kažkur finansų sistemos paribiuose pradeda laužti kai kurias institucijas. Tai kaip dabar bus tada su palūkanų normom? Vat, bus labai įdomu, pirmas aiškus signalas bus šio ketvirtadienio Europos centrinio banko valdančiosios tarybos susitikimas, ar vis tik tai pakels bazinės palūkanų normas dar 0,5% kaip žadėjo, ar jau atsitrauks, pakels mažiau, įdomu kaip komunikuos ir signalizuos, bet ką dabar šiuo metu šiandien pirmadienį vertina rinkos, tai praėjusią savaitę tikėjosi, kad palūkanų normas pakels iki šiek tiek daugiau negu 4%, dabar lūkesčiai yra 3,5%, galbūt net šiek tiek mažiau. Tai nu, labai akivaizdžiai jau atsitraukė tie lūkesčiai ir tikėtina, kad dar kažkiek turės didinti Europos centrinis bankas palūkanų normas, nes infliacija yra didesnė negu jo tikslas, bet nebebus toks agresyvus ir nebegasdins, kad čia dar didžiuliais žingsniais 7 mėnesiais kels tos palūkanų normas iki metų pabaigos. Tikrai tiesos momentas, kuomet, aišku, čia mes nematėm Europoje ne vieno didelio sukretimo, bet tai yra aiškus signalas, kad prie tokių palūkanų normų, prie tokių palūkanų normų šuolių, kai kurios finansinės institucijos, kurios galbūt neadekvačiai valdė savo palūkanų normų riziką, kurios neadekvačiai investavo, jau tampa pažeidžiamos. Tai jeigu tas tiesos momentas išauks, kokią tai tuomet įtaką ekonomikai turės? Tai čia šitoj vietoj, jeigu iš tiesų Europos centrinis bankas, kiti centriniai bankai išsigas, ir sakys, kad na, gal jau dabar infliacija nėra pagrindinė problema, gal pagrindinė problema yra galima recesija, galima sisteminė kažkokia finansų krizė. Tai reikštų, kad palūkanų normos kyla daug mažiau, nebekyla, arba jau artimiausių metų ir pradės mažėti. Mes šiaip jau ir prognozuojame, kad jau kitų metų pradžioje Europos centrinis bankas mažins palūkanų normas ir kitų metų galo jos sumažės turbūt iki 2%. Tai reiškia, kad tai, kas dabar labai gyventojams sukelia daug nerimo ir skausmo, Euriboras padidėjo iki 3,5%, buvo prognozuojame, kad pakils iki 4%, na tai bus trumpalaikis skausmas ir jau mes neužilgo matysime priešingas tendencijas palūkanų normų mažėjimą. Kokius vartotojų lūkesčius tuomet matysim, ką vartotojams reikėtų žinoti čia? Tai, bet čia vienas iš pagrindinių streso šaltinių ir įmonėms ir gyventojams buvo kylančios palūkanų normos, kiek kainuoja pinigai. Tai jeigu ta tendencija keičiasi, tai na, jau bus mažiau nerimo dėl to ir vis tik tai čia turbūt išlieka labai maža tikimybė, kad tokio pobūdžio nemokumo atvejį, kokį mes matome Jungtinės Amerikos valstijose, paliestų ir Europą. Bet aišku, mes nieko nematome, nežinome, galbūt kažkur paribiuose, kažkurioje eurozonos valstybėje yra mažesnis ar vidutinis kažkoks bankas, kuris turės mokumo ar likvidumo problemų. Bet, na, turbūt pagrindinė rizika gyventojams nėra. Tai ir čia kažin ar iškyla sisteminės finansų krizės didelė rizika. Ir turbūt čia labiau yra gera naujiena, kad centriniams bankams nebereikia kelti palūkanų normas iki 4-5% ir kad jos pika pasieks daug greičiau. O ar tada infliacija tampa nekontroliuojama, sunkiai kontroliuojama, ar yra iš to kokių nors vėlgi neigiamų padarinių? Infliacija jau ir dabar nebebuvo problema. Jeigu žiūrėtumėm eurozoną, pastarosius 4 mėnesius, 3 iš 4 mėnesių kainos netgi mažėjo eurozonoje. Ir, na, išlieka šiek tiek rizikos dėl infliacijos paslaugų sektoriuje, nes ten daugiausiai kainų augimas susijęs su atlyginimo augimu, atlyginimai auga sparčiai ir Lietuvoje, ir kitose eurozonos valstybėse, bet na, infliacija tikrai šiame kontekste nėra nei didžiausia, nei antra problema ir manau, kad ir centriniai bankai pradės tą suvokti. Nepaisant to, kad dar tai buvo perteklinė priemonė infliacijai valdyti šiuo metu jau. Taip, jie iš tiesų centriniai bankai, jie turbūt puikiai suvokia, kad jau dabar pakeltos tos palūkanų normos jau jos mažina tą infliaciją, ką mes ir matome pastaraisiais mėnesiais ir Lietuvoje, ir eurozonoje, bet kol kas nebuvo poreikio pristabdyti savo tą palūkanų normų kelimą ar pakeisti kryptį. Tai dabar matome, neramumai finansų rinkose gali būti tai, kas
mes pristabdys centrinius bankus. Grįžtant prie to, nuo ko pradėjom, HSBC skelbiama, kad gali už berods dolerį ir 2 centus perimti tai, ką Jungtinėje karalystėje valdė SVB, Silicon Valley Bank. Kas čia per sandoris, kaip jis paaiškinamas? Tai visų pirma, ten nebuvo didelė Jungtinės karalystės finansų sistemos dalis, tai priežiūros institucijos susitarė, rado pirkėją, kuris perims tą turtą, jį likviduos, integruos į savo veiklą. Turbūt esminis klausimas yra, kaip Jungtinėse Amerikos valstijose bus su tuo, sakykime, jis nėra likviduojamas, bet sustabdyta SVB banko veikla. Ar atsiras pirkėjas, kol kas jo neatsirado, bet gali bet kurią minutę atsirasti. Aišku, kad ten nuosavo kapitalo vertė, akcininkų vertė yra lygi nuliui. Tai irgi turbūt gali perimtis už vieną dolerį. Ir dar tuo pačiu metu turbūt priežiūros institucijos valstybė turi pažadėti kažką, duoti kažkokių tai priedų, dėl ko vertėtų. Nes dabar jo vertė yra neigiama to banko. Tai čia vėlgi... Aš nemanau, kad tai yra svarbi naujiena, kas bus su SVB, dabar jau ten kas bus yra aišku, banko vertė yra nulis, nieko akcininkams nelieka, indėlininkams yra kompensuojama. Klausimas, kiek tai išplinta į kitus bankus. Matėme, sekmadienį buvo sustabdyta dar vieno banko veikla, Signature bankas New York'e, bet vėlgi ir to banko veikla yra labai specifinė, finansuojama buvo iš kripto veikla susijusių įmonių aktyvų, investavo į kripto aktyvus, šiek tiek į nekilnojamą turtą, tai na, nieko turbūt nestebina, kad prie kripto pasaulio prisilietę finansų institucijos dabar apsiverčia aukštinkojam. Tai apie tai buvo kalbama daug metų, tik tai visi tą ignoravo. O kas tada su kripto rinka bus, jeigu bankų pasitikėjimas arba netgi reguliavimai kažkurie, kurie leido ten dėti pinigus, sužlugtų, pasikeistų ir taip toliau? Tai čia vat galima grįžti prie to, ką jūs klausėt, kaip keisis priežiūros institucijų požiūris. Tai taip, čia yra akivaizdu, kad šios rinkos, kuri jokios vertės pasauliui nekuria, buvo spekuliacinė visiškai erdvė, kaip kazino, priežiūra buvo nepakankama. Dabar dėl jos bankrutuoja kai kurios visai nemažos finansinės institucijos. Tai aš jau net nekalbu apie tai, kad dėl to milžiniškus nuostolius patyrė mėgėjai investuotojai, kurie susižavėjo tą mintim, kad galbūt čia kažkoks bitkoinas ar šitkoinas gali tapti ateitimi. Tai tie nuostoliai nuvilnijo per daugelių gyventojų kišenės, nuvilnijo per kai kurias finansų institucijas, visi, kurie spekuliavo, patiria nuostolius. Tai čia turės, aišku, turbūt priežiūros institucijos savo atsakyti, ar galima paleisti tokias kvazi inovacijas, nieko nekuriančias, tam, kad jos patui keltų riziką ir šalies finansų sistemai, ir visai šalies ekonomikai. Kągi, dėkuoju labai už pokalbį, laidą Nauja diena, netrukus pratęsime, keliausime prie karo Ukrainoje ir bendrausime su Aurimu Naviu, karybos ekspertu, likti įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsame laidą Nauja diena, keliaujame prie karo Ukrainoje. Jungtinių valstijų karo studijų instituto analitikai praneša vėl apie tai, apie ko galimybę turbūt jau esam keletą kartų girdėję, apie konfliktą tarp Rusijos gynybos ministerijos ir Wagner grupės vadovo Jevgenijaus Prigožino. Tas konfliktas galimai pasiekė kulminaciją Bachmuto mūšio fone. Apie tai bei kitus įvykius kalbamės su Aurimu Naviu. Pone Navi, sveiki gyvi. Labą dieną. Šitas Jungtinių valstijų karo studijų instituto pranešimas apie tą galimą konfliktą, kas ten galėtų vykti tarp Prigožino ir Rusijos gynybos ministerijos, kaip interpretuoti šitą informaciją? Matyt, reiktų galvoti apie tai, kad nieko ypatingo ten nevyksta. Rusija, Maskva, Kremlius, valdantis režimas fašistinės Rusijos tikrai yra pažengęs labai toli, vykdydamas psichologinės operacijos, informacinės operacijos. Ir tas tariamas konfliktas tarp Jevgenijaus Prigožino, žinomo būtų vagio recidyvisto, kuris iš tiesų yra labai artimas asmuo Rusijos prezidentui, diktatoriui Vladimirui Putinui, niekaip negali kažkokiu būdu grasinti režimu, nes jis yra pats režimo dalis. Reikia suprasti, kad pats Prigožinas ir jo grupuotė, jo samdiniai yra išlaikomi iš esmės Rusijos biudžeto. Tai, kad jie viešumoje neva konfliktuoja, galima paaiškinti tik tai tuo, kad gali būti, kad ir pats Putinas ir
na, visa vadovybė Kremliuje yra nepatenkinta pakankamai nesėkmingų žiemos operacijos vykdomų tikslų, tai yra Bachmuto užėmimu, nes jis vis dar yra iš principo liko griuvėsiai, bet neužimti. Netgi paskutiniais duomenimis yra žinoma, kad prieš dvi paras ukrainiečių pajėgoms pavyko kontratakuoti tiek šiaurėje, tiek pietuose ir šiek tiek pralaisvinti užverstą žiedą. Tai tas nepasitenkinimas jisai gali būti, tačiau jokių būdų negali reikšti, kad yra kažkoks kilimas. Nepamirškite, kad aviacija, tankai, šarvuočiai, netgi yra lengvesni šaulių ginklai, jau nekalbant aišku apie raketas, įvairiaus kalibro raketas ir įvairiaus pobūdžio, tiek balistinės, tiek išmanesas sparnuotas, yra Rusijos kaip valstybės arsenalė. Tai visa, ką gauna Prigožinas, jisai gauna per Rusijos biudžetą su Rusijos visų karo nusikaltėlių, kurie yra vadovybė šiuo metu žinia ir kažkokių tai rimtesnių, na, tokių prognozuojamo, kaip neva perversmo ar revoliucijos iš Prigožino pusės, ko gero tikėtis nevertėtų, nebent iš tiesų būtų susitarta Kremliuje, kad apskritai yra laikas pakeisti Putiną kažkokiu kitu Putinu. Tada taip, mes matytume tam tikrą perversmo imitaciją, bet apie ją ko gero dar dėja, bet šiek tiek ankstoka kalbėti. Kitaip tariant, ta žinia, apie kurią mes kalbam, jinai tikėtina iš Kremliaus lūpų, Kremliaus iniciatyva atsiranda viešoje erdvėje. Iš tiesų taip ir yra. Kremlius ir paskelbęs, ir pavyzdžiui, šią paskutinę informaciją, kurią jūs minėjote, skelbė Kremliaus įvairūs šaltiniai, įvairūs ruporai. Tai suprantama, kad daugelis analitikų vakaruose, jie tiesiog naudoja viešų šaltinius ir daro, na, tokią viešųjų šaltinių analizę ir iš jos daro tam atitinkamus sprendimus ar atitinkamas analizės ar tam tikrus spėjimus. Tačiau reikia nepamiršti, kad, ką ir minėjau, Kremlius yra puikus informacinių operacijų virtuozas, žmonės Kremliui, ypatingai kalbant apie GRU, tai yra karinės žvalgybos psichologinių operacijų departamentą Kremliuje. Ir reikia nepamiršti tai, kad iš tiesų, norint interpretuoti arčiau teisybės arba arčiau realybės režimą, reikia vis dėlto suprasti ir ruso mentalitetą. Ruso turi minį, kad tos valstybės iš 180 tautų ir tautelių gyventojo mentalitetą. Kitaip mes prieisime ne visai teisingų arba tiesiog tų išvadų, kurias ir nori, kad prieitume Kremlius. Šiuo atveju manau, kad taip ir nutiko. O ko siekia Kremlius skleisdamas vat, tą informaciją ir turbūt kartodamas tą žinutę jau kelintą kartą, jeigu aš neklystu, apie tos galimus vidinius konfliktus? Iš tiesų norima matyti parodyti ypatingai savo visuomeniai, kuri dar kažkiek domisi tuo, kas vyksta Ukrainoje, kodėlgi taip nesiseka. Kodėlgi Rusija su savo visa galia, su savo visa karinės mašinos antros kabutėse pasaulyje armijos galia nesugeba užimti kaimo griuvėsių kažkur tai rytų Ukrainoje. Ir tai tas paaiškinimas, jis yra iš vienos pusės šiek tiek, aišku, keista, kad Kremlius užsiima tokiais dalykais, iš kitos pusės tas yra suprantama, nes, na, jeigu tai ir ne visai skirta galbūt visuomeniai, tai didžiai daliai, tai bent jau tikrai skirta tai visuomenės daliai, kuri yra mobilizuojama. Niekas, nenori turbūt eiti ir labai greitai numirti Ukrainoje, tai reikia matyti sukurti tam tikrą paaiškinimą, tam tikrą mitą, kodėlgi nesiseka, kad štai jau tos problemos bus išspręstos, ką beje savo įraše Putino virėjas Prigožinas ir sako, kad jis dėkoja, tiksliai net kartosiu, bet berods didvyriškai padidinusiai Rusijai gamybą, jis turi galvoje šaudmenis ir taip toliau, reiškia, bet tai vadinasi, kaip ir parodo, kad štai jau dabar netrukus tikrai viskas susitvarkys, jau dabar Kremlius duos šaudmenų, jau dabar duos tankų lėktuvų ir neužilgo mes matysime matyti švenčiamas pergalės, bent jau taip norima pateikti. Žinoma, kad greičiausiai Rusijai dar toli iki Bachmuto užėmimo. O apie Vagnerio vaidmenį toje operacijoje kalbant, ką jis turėjo pasiekti ir ką pasiekė? Iš tiesų, Vagnerio grupuotė arba tie samdiniai, kurie yra išlikę dar gyvi,
matyt, yra vieni profesionaliausių Rusijos kariuomenės taip vadinamų karių. Nes iš tiesų, jeigu mes kalbėsime apie mobilizuotosius šitai naujai, arba apie, na, turi galvoje kariuomenės vienetus, į kariuomenės vienetus paimtus jaunuolius, ar mes kalbėsime apie kalėjimų klientus, kalinius, kurie buvo suvežti ir kariavo, taip galima įvardinti, matyt, plėšė, vradariavo ir degino Ukrainoje, Wagner pusėje, jie iš tiesų nėra nei profesionalai, nei tinkamai parengti, nei turi gebėjimų kariauti. Tačiau nemaža dalis Wagnerio iš tiesų yra profesionalūs kariai, išėję į atsargą arba išleisti į atsargą dėl įvairių dalykų, dėl psichinių nukreipimų, dėl žiaurumų, dėl kitų nusikalstamų veikų, kurias nebūtinai mes turime sieti su psichiniais nukreipimais, bet tiesiog su kriminaliniu elgesiu. Tai šie žmonės, jeigu galvosime apie tai, kad jie jau virš metų kariauja Ukrainoje, jie ir liko gyvi, jie iš tiesų turi na, ir sugebėjimų išlikti gyvais visų pirma Ukrainoje, o kitas dalykas be abejo turi sugebėjimų kariauti, jie turi sugebėjimų žudyti ir eiti į priekį. Ir matyt, mes tą matome ir iš taktikos, kurią dabar pradėjo naudoti pastaruoju metu rusai, tai yra iš tiesų tuos mobilizuotosius, dar kiek anksčiau, kai turėjo kalinių, tai kalinius, leisti mažom grupėm į priekį ir tik tai po kelių tokių bangų jau už jų eidavo Prigožino grupuotės profesionalūs žudikai, kurie darydavo savo darbą, bandydami užimti ir beje jiems šiek tiek tas pavyko ukrainiečių pozicijas veržiant žiedą aplink Bachmutą. Be abejo, tam reikalinga ir sunkioji ginkluotė, tam reikalinga aviacija, tai juos aišku remdavo ir Rusijos reguliarių pajėgų vienetai. Tačiau, kaip ir minėjau, didelė dalis Wagnerio grupuotės profesionalų, taip sakant, kabutėse, iš tiesų sugebėjo išlikti gyvi, dėl to, kad šiek tiek pakeitus Rusijai taktiką, na, iš esmės, tie pėstininkai, tie naujai mobilizuoti, jie dabar naudojami saugoti šarvuotai technikai, apginti šarvuotai technikai, už kurių eina Wagner grupuotė. Tai be abejo prieštarauja bet kokiai logikai, nes sunkioji ginkluotė visų pirma yra tam, kad būtų saugomi pėstininkai, bet matyt, Kremliuje visiškai nesvarbu, kiek lavonų pareikalauja per dieną mūšiai prie Bachmuto. O nuo ko galų gale vienos ar kitos pusės sėkmė arba nesėkmė Bachmute priklausys? Be abejo, kad artimiausiu metu mes matysime pasikeitusias gamtos sąlygas, atšilimas, greičiausiai ukrainiečiai to ir laukia. Manyčiau, kad būtent ir dėl to vyko pasitarimai su, turiu galvoje, Ukrainos kariuomenės vado generolo Valerijaus Zalužno pasitarimus, kuriuos jisai kas nuo karto vis turi su NATO vado, NATO šalių aukšto rango generolais. Na ir matyt, būtent laukiama, kol atėjus šiltesniam orui Ukrainoje, oras yra šiek tiek šiltesnis negu Lietuvoje. Žemė, kuri yra prie Bachmuto ir aplinkui, kalbant, tą vietovę pavirs sunkiai veikiama košė, sunkiai veikiama šarvuotai technikai ir per tą laiką bus taip pat, matyt, pasieks ukrainiečius seniai žadėta priešakinė ginkluotė, turiu galvoje tiek tankus, tiek šarvuočius, tiek papildomus artilerijos šaudmenis. Ir per tą laiką, ką ir beje yra pasakęs taip pat sausumos pajėgų vadas Ukrainos, kad Ukraina galės pradėti galvoti, na, o karinės žvalgybos vadas Budanovas ukrainiečių yra sakęs, kad ne tik galvoti, bet ir vykdyti kontrpuolimą Donbase. Tai matyt, to mes turėtume laukti artimiausių metų iš Ukrainos pusės. Tiesa, su tuo ne visai galėčiau sutikti, dėl to, kad iš tiesų labai daug pajėgų yra skiriama būtent išlaikyti beržimąsi pro Bachmutą. Ir be abejo, kad pajėgos, kurios reikalingos kontrpuolimui iš atveju, jos yra prikaustytos taip pat kaip ir rusų pajėgos prie Bachmuto. Na, o rusai be abejo, jie tą yra ir pasakė, ir ne kartą pranešė, kad jiems yra labai svarbu, jiems atrodo, kad Bachmuto užėmus bus galima judėti toliau, judėti link Toretsko, kuris yra maždaug
už 30 km nuo Bachmuto į pietvakarius. Ir matyt, jų skaičiavimas yra toks, kad daug pajėgų sudėjo ukrainiečiai, jeigu vis dėlto pavyktų pramušti, taip vadinamą skylę šitoje gynybos linijoje, na, toliau būtų galima judėti iki pat Kijevo ar ten, kur jie įsivaizduoja. Tačiau tai nėra tiesa, yra tikrai už, kaip ir minėjau, už keliasdešimties kilometrų sudėtinga ir labai, sakyčiau, sofistikuotai įrengta kliučių gynybos apskritai linija ukrainiečių. Bachmuto praradimas, na, tikrai iš esmės kažkaip tai situacijos nepakeistų, bet be abejo, rusams Kremliuje tai būtų šventė, tai būtų projekta, kad štai mes pasiekėme didelę pergalę, štai mes užėmėm tos griuvėsius, kurie, na, kaip ir sakiau, turi daugiau simbolinę reikšmę negu iš tiesų karinę. Dar vienas dalykas, pradėjom nuo vienos Rusijos informacinės operacijos, dar viena galimai vyksta Moldovoje, kur kurstomi yra protestai. Kodėl dabar, ko tuo siekiama, kaip šitą vertintumėt? Aš sakyčiau, kad Moldovoje vis dėlto tai jau nebe informacinė operacija. Moldovoje iš tiesų vyksta naudojamos taip pamėgtos ir Gerasimovo paties aprašytos prieš beveik jau 10 metų hybridinio karo priemonės ir yra netgi minimos paruoštos 10 maždaug žmonių grupės, jau skaičiuojama apie 10, ar tai yra tiesa, sunku pasakyti, bet bent jau yra pranešimai, kad iš tiesų keli tokie asmenys buvo Moldovos policijos sulaikyti ir uždaryti į areštinę. Tai manyčiau, kad tai vis dėlto yra tikrai, na, arti tiesos, pranešimų kitaip tokių nebūtų. Vadinasi, Rusija iš tiesų mėgina įsibuoti šios mažos valstybės, na, tokią nestabilią padėtį. Mes suprantame, kad tai susiję kartu ir su įvykiais Sakartvele. Taip pat mes matome, kad didėja žmonių pasitenkinimas vakarų Europoje, yra streikai dėl įvairių priežasčių tiek Prancūzijoje, tiek Belgijoje, tiek Jungtinėje karalystėje. Iš principo, jeigu kalbant apie Moldovą, manyčiau, kad yra viena iš Rusijos platesnės operacijos dalių, siekiant nukreipti tiksliau galbūt dėmesį nuo to, kas vyksta Ukrainoje, taip pat, kad būtų skiriama ir, na, resursų, tiek žvalgybinių resursų, nes suprantama, kad reikalinga, na, įdėmiai stebėti situaciją, kuri vyksta šalia Ukrainos Moldovoje, tai tam reikalingos taip pat ir žvalgybiniai pajėgumai, žvalgybinės priemonės. Na ir be abejo, jeigu kalbant apie vakarus, tai apskritai bandoma, na, šiek tiek visais įmanomais būdais nukreipti, kaip sakiau, dėmesį nuo to, kas vyksta Ukrainoje. Ir, na, išvarginti, taip sakant, politikus, sprendimų priėmėjus, o taip pat galbūt ir visuomenę, kad ji mažiau remtų Ukrainą. Iš tiesų, pakankamai, na, toks labai standartinis, labai klasikinis, labai prognozuojamas Kremliaus ėjimas. Na, jie visada Kremliuje ypatingai kažkokių originalumų nepasižymė. O koks gali būti scenarijus tada to siubavimo? Kokiu atveju gali baigtis kurstimas, kokiu ne? Matyt, Rusija arba Kremlius tikisi per savo įtakus agentus, per žmonės, kurie Moldovoje yra nepatenkinti tuo, kad provakarietiškai nusiteikusi vyriausybė kalba apie kuo greitesnį stojimą Europos Sąjungą, kuo greitesnį stojimą galbūt ateityje į alijansą, turiu galvoje NATO alijansą. Tai matyt, mes panašų šiaip variantą matėme ir Lietuvoje, tik žinoma, kad kitais mastais, kai bandoma, na, įvairių pretekstų surinkti žmonės, kurie yra nepatenkinti, radikalūs judėjimai, žmonės, kurie yra nusiminę, žmonės, kurie yra suklaidinti, žmonės, kurie jaučia tam tikrą kažkokį psichologinį spaudimą, neva tai iš vyriausybės, kad kažkas jiems kažko nepadarė. Na, tokių žmonės surinkti į vieną vietą ir, aišku, sukelti neramumus valstybėje, galbūt prie parlamento, galbūt prie vyriausybės, kuo daugiau riaušių, kuo daugiau neramumų, kuo daugiau valstybė pajėgumų savo resursų, kaip sakant, deda į, na, veiksmus siekiant išspręsti, sureguliuoti situaciją, tuo mažiau tų resursų lieka galvojant apie, na, darbą, kryptingą darbą, dirbant stojimo į Europos Sąjungą ir NATO kryptimi.
Tai čia yra tas labai standartinis įgymas. Kągi, dėkuoju labai už pokalbį, laidą Nauja diena, netrukus pratęsime ir kalbėsime apie jau atkeliavusią Seimo pavasario sesiją. Seimo pirmininkė teigia, kad dėl pranešėjo pateiktos informacijos galima steigti komisiją, turbūt tai galėtų būti vienas iš galimų žingsnių, bet tikrai ne pirmasis apie tai, kokio žingsnio galima toje pranešėjo ir prezidento knygos istorijoje imtis, ar apskritai reikia ko nors imtis, ar bus ko nors imtasi. Netrukus kalbėsime su Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto Seime pirmininku Laurynu Kasčiūnu. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsame laidą Nauja diena, Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen, kalbėdama apie tai, ko imtis dėl pranešėjo istorijos, kalbėjo, kad parlamentinio tyrimo komisija yra vienas iš galimų žingsnių, bet ne pirmasis žingsnis ir apie tai, ko galima pavasario sesijoje laukti šią temą, bendraujame su Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininku Laurynu Kasčiūnu. Pone Kasčiūnai, sveiki gyvi. Sveiki. Kalbant apie tas komisijas, čia aš paminėjau vieną iš galimų istorijų, tai pranešėjo ir prezidento, bet pasibaigė neįlinė sesija ir su opozicijos tiesa fragmentuotais norais turėti dar daugiau įvairių tyrimų. Kaip jūs manot, ar bent vienos parlamentinių tyrimų komisijos mes galim sulaukti? Tai aš nemanau, kad yra toks tikslas kurti parlamentinės komisijas tik tam, kad jas kurti. Jos reikalingos tik tam, kad pažvelgti į procesus giliau ir atsakyti klausimus, jeigu yra jie logiški, argumentuoti ir neatsakyti. Tai pagal tai turbūt vertinti reikėtų, ar reikia kokios nors parlamentinės komisijos, parlamentinio tyrimo ar ne. Taip, komisijos jos turi tokią savybę, kai tu jie įsteigi, jos gauna specialų įgaliojimą, žmonės gali ateidami liudyti, kalbėti, jie pasirašo, kad nemeluos. Tu gali kviesti žmonės, kurie nebūtinai yra tie, kurie priklauso kokie nors institucijai, valstybės aparatui, yra valdžios pareigūnai, politiniai pareigūnai, tu gali kviesti privačius asmenys, kurie gali turėti informacijos kitų atveju, jeigu tai būtų, pavyzdžiui, parlamentinės kontrolės mechanizmai ar ne, Seimo komiteto posėdis, tai privatus asmuo gali tiesiog neįti, nereaguoti kvietimus ir čia jo bus sprendimas. Ir, iš esmės, mes neturėtume jokių įgaliojimų jo prisikviesti ir, sakykime, tai paklausinėti nuo daugniau. Tai yra čia tų parlamentinių komisijų, sakykime, privalumų, svarstant ir einant į gylį tam tikrų procesų, vertinant tam tikrus procesus giliau, bet be abejo, iš tikrųjų reikia pripažinti, kad mes gyvename parlamentinių komisijų devalvacijos laikais. Čia mes šito tikrai niekur nepabėgsim, vis tik tai pasistengia daugiau, aišku, mūsų kolegos iš opozicijos grasinti parlamentinėmis komisijomis įvairiais būtais ir nebūtais klausimais. Ir be abejo, dabar, kai pasakai apie parlamentinę komisiją, aš įsivaizduoju ir visiškai suprantu didelę dalį visuomenės, kuris sako, apie ką mes čia, gal eikim geriau dirbti ir realius darbus. Tai aš tą suprantu, mes tai irgi vertinam, todėl jeigu kalbam apie tą visą pranešėjo istoriją, kadangi jinai yra tokia kompleksiška iš kelių klausimų blokų, nes mes ne tik kalbam apie pranešėjo ir VSD santykį, reikėtų kalbėti matyti ir apie kitus dalykus, kaip Gitano Nausėdos rinkimų kampanijos finansavimo klausimai, trašų verslo dalyvavimas rinkimų kampanijoje ir kai kurie kiti niuansai. Tai čia be jokios abejonės dabar yra klausimų formulavimo stadija. Mes esam įsipareigoję šią savaitę tos klausimus parengti, o kai jau juos turėsim, tada apsispręsim, kokiu keliu eiti, ar tos klausimus užduoti viešai, ar tos klausimus, sakykime, suskirstyti tam tikrus blokus ir pavesti arba paprašyti, sakykime, tai vieną ar kito komiteto, kuris pasigilintų giliau, o galbūt vis tik tai, jeigu matysim, kad atsakymų nėra, o visuomenė ir toliau jų reikalauja, nes iš tikrųjų visuomenė turi teisę žinoti, o mūsų kaip politikų, rinktų politikų uždavinys yra iš tikrųjų tos klausimus užduoti, nes mes tokią galią ir teisę turim. Jeigu mes matysim, kad atsakymo nėra, tai be abejo gali būti ir parlamentinio tyrimo, sakykime, procesas. Bet vėlgi tikrai neužbėgim įvykiams už akių, nenoriu dar tikrai prognozuoti, kokiu keliu mes judėsim tiek. O koks kelias jums atrodytų tinkamiausias? Kokie atsakymai, kokia forma, kokiu mastu jūs tenkintų? Na, žinot, aš įsivaizduoju, kai mes tos klausimus užduosim ir jos jie taps vieši,
neišvengiamai, mes tikrai jų neslėpsim nuo visuomenės. Pas geriausias būdas paneigti bet kokias, sakykime, taip aplinkybės, kurios kelia klausimų, yra tiesiog viešas atsakymas. Nežinau, galbūt kas nors nuspręs ateiti į Seimo tribūną ir juos atsakyti. Galbūt pasiprašysi komitetą ir juos atsakys. Galbūt mes paprašysim, kad jis ateitų į komitetą, kuris vienas ar kitas pareigūnas ir juos atsakys. Tų būdų gali būti įvairių. Kaip ir sakau, geriausiai su tokiom komisijom užkirsti kelią, tai tiesiog pačiam imtis iniciatyvus ir paneigti visas abejones labai aiškiai, argumentuotai, logiškai atsakant į visus klausimus, kurie bus suformuluoti. Jūs paminėjot tyrimo komisijų reputaciją, tokia kontroversiška tiek visuomenės akise, tiek turbūt pačiame Seime. Kaip ją išgelbėti, jeigu reikia išgelbėti? Na vėlgi, priklauso nuo objekto, priklauso kaip tyrimas vyksta, priklauso ar visi dalyvauja. Yra blogai, kai tyrimų komisijos tampa, sakyčiau taip, politinės kovos įrankiu. Tai yra aspektas, kurio reikia vengti. Nepaversti parlamentinių tyrimų politinės kovos įrankiais. Todėl natūralu, kai tas visos istorijos, kurias mes iki šiol girdėjom, kurias buvo ir praeitą kadenciją su tais parlamentiniais tyrimais, tai ten jau buvo daugiau politinės kovos, iš principo prieš opoziciją. Kaip matot, mes tikrai nieko iki šiol per 2,5 metų nedarėm nieko panašaus, bet turiu galvoj, jeigu ateina tema, kuri reikalauja rimtų instrumentų, kitaip tariant, tau neužtenka parlamentinės kontrolės instrumentų, tradicinių instrumentų, tai tokiu atveju neatmeskim, kad jinai irgi, parlamentinis tyrimas gali būti, bet aš vėlgi sakau, kaip tik tai labai, labai, sakykime, tokia, kaip galimybė, bet ne kaip apsisprendimą, kokiu keliu mes judėsim. Anosis ir teikimai žvalgybos kontrolieriaus Seime, kuo prie mūsų aptartų procesų problemų galbūt sprendimo šita institucija prisidės jūsų akimis? Tai šitos institucijos idėja, kurią, tiesą sakant, ir aš atsinešiu į parlamentą, būtent į šią kadenciją, žinodamas, kad mes apie ją kalbėjome jau 15 metų, nuo visų tų parlamentinių tyrimų, dar 2006-2007 metų, priminsiu, tų laikų valstybininkų tyrimo irgi santykių su VSD sudėtingų aspektų. Buvo visą laiką rašoma, kad reikia mums žvalgybos kontrolieriaus, mums reikia žvalgybos ombudsmeno, kuris būtų ugnesienė tarp tarnybų ir politikų, kuris galėtų tokius sudėtingus klausimus išnagrinėti, nepolitizuojant jų ir duoti visus reikalaujančius įsakymus. Atėjau per metus, padariau darbą, bet padarius darbą buvo nelengva. Mes turėjom prezidento veto, mes sugebėjom susitelkti jį įveikiam, tada mes turėjom grupės Seimo narių suorganizuoto kreipimąsi į konstitucinį teismą dėl šitos institucijos neva tai konstitucingumo. Ir tik tai praeitų metų pabaigoje konstitucinis teismas sudėliojo visus taškus ant ir pasakė, kad tokia institucija Lietuvai yra reikalinga. Ir ne tik, kad konstitucingumo principus atitinkantys, bet ir būtina mūsų politinėje sistemoje. Ir tik dabar mes turime kandidatą, pirmą kandidatą į kontrolierius, Nortauto Statkų. Aš manau, kad jis yra labai stiprus kandidatas, kurį aš tikiuosi, mes didelę balsų daugumą paskirsim į kovo mėnesį. Mes turėsim kontrolierių, kuris iš tikrųjų, bet tik tada, kai susikurs savo komandą, kai turės patalpas, kai išsispręs visus organizacinius reikalus, nes jam reikės kurti instituciją nuo nulio iš principo, tik tada jinai gali būti funkcionali. Ir taip jai galima būtų kažkuriam etape galbūt leisti pasižiūrėti šitos kai kurios istorijos aspektų, pamokas įvertinti ir ar mes jas išmokome ir ką reikia daryti kitaip, galbūt reikia kažkokių teisinių aktų pokyčių, kad, sakykime, tokių, sakykime, taip, laivo išsisiubavimų nebūtų. Bet vėlgi, tikrai, kalbant apie kontrolieriaus galimą įsitraukimą į šitos, sakykime, taip, visos temos problematiką, aš manau, kad tikrai per anksti kalbėti apie tai, nes vis tik tai reikia pirmą sukurti instituciją, tai reikalaus daug laiko. Bet taip, ateityje atsistojus ant kojų, žvalgybos kontrolierius galėtų būti ta institucija, kuri galėtų labai argumentuoti, logiškai paaiškinti tokias situacijas ir duoti visuomenės reikalavimus atsakymus. Kiek šansų matot, kad būtent ta vadinamoji pranešėjų istorija gali atsidurti veiklos pradžioje žvalgybos kontrolierius istorijoje? Galbūt tai yra tinkama vieta išsiaiškinti galų gale viską ir atsakyti tos klausimus? Jinai gali būti tinkama ir, manau, būtų tinkama, jeigu būtų veikianti labai stipri institucija. Kaip ir sakiau, ją reikia sukurti nuo nulio. Tai jam naujam kontrolieriui reikės tą daryti.
Bet to jam reikės sulaukti antro kontrolieriaus, nes yra du kontrolieriai į komandą. Tai natūralu, kad tai irgi dar reikalauja šiek tiek laiko ir procesą. Taip kažkokiam etape, manau, kai jau užus aistroms, sakykime, taip kontrolierius galėtų, mano požiūriu, įsivertinti tų visų galvosukių, kuriuos mes dabar narpliojam viešoje erdvėje, realiai pamokas Lietuvai. Pamokas Lietuvai, pamokas žvalgybos institucijos ir kitoms institucijoms. Bet turbūt ne ankstyvuosiuose stadijose. Bet to turėkit galvoj, pagal statymą žvalgybos kontrolierius pats sprendžia, žiūrėdamas į argumentus, kokią bylą arba kokį klausimą skundą imtis nagrinėti, kurio nesiimti nagrinėti. Tai yra jo apsisprendimas. Ta reikia irgi turėti omeny, kad nieks iš politikų negali jo priversti vieno ar kito sprendimo ir skundo nagrinė. Jis pats sprendžia, kuris iš tos skundos yra pagrįstas ir vertas jo dėmesio. Kągi, dėkoju labai už pokalbį. Laidoje Nauja diena šiandien jau tiek. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.